Gerą vakarą visiems krepšinio gerbėjams. Sveiki sulaukę dar vienos BCIP Lietuvos krepšinio lygos kovos mačo, kurį pristato Volfas Engelman. 8 minutes per jas pelnė 4 taškus, bet prisirinko pražangų. Čia taiklus Milgeris tuo ir pasižymė ir tai leido komandai patekti tarp 8 stipriausių ekipų Eurolygoje. Ir būtent dominuoja fiziškumu ir Lietuvos krepšinio lygoje. Dabar tos tarpusavio rungtynės labai užtikrintai laimėjo žalgiriečiai. Ir vėl neturi jokių galimybių pieno žvaigždės, galiausiai improvizuoja šaltinį. Gynyboje suklydo, bent jau panašu į tai. Graslanova žaidžia vienas prieš vieną, dabar jau nebloga, buvo Kuksiko gynyba ir šį kartą Graslanovas pelnė net 13 taškų. Žemetimas iš tolimos distancijos, Evaldo Šaulys dar kartą pat sekundės. Jonas Gilonas į kampą, Evaldo Šaulys klauzauto situaciją bando atakuoti. Brazdeikį taiklus metimas ir... Arnui Butkevičiui, statoma užtvara Lauryno Biručio, Butkevičius veržiasi į dešinę pusę, numeta kamuolį, štai taip, pakyliai, Polonarai. Tritaškius, jį reikia prižiūrėti, Jucikas geroje padėtyje buvo šį kartą, negavo perdimo laikų, žaidžia nugarą ir įveikia Lauryno Biručio gynybą. Kuksikas prameta, kol kas Kuksikas šiandien be taškų, jo tritaškių tikrai labai reikia tokiose rungtynėse, o čia Polonara. Smaginasi. Geretas Kaningiamas bando užsimti poziciją Julius Jucikas, turi prieš save Arną Butkevičių, sudėtingas metimas ir pataiko Kovaliovas iš toli. Žalgirio pranašumas siekia dviženklį, Ignas Brazdeikis į dešinę pusę. Geras Brazdeikio perdimas ir Laurynas Birutis krauna. 5 sekundės lieka, Gilonas, perdavimas į kraštą, Kovaliovo metimas, netaiklus, Jucikas ir pataiko, Jucikas taškai bus įskaityti. Netika tikrai kur kas geriau kamuolių dalyjasi, kur kas geriau atranda laisvus komandos draugų žalgiriečiai, nes atliko net 12 rezultatyvių perdimų, kai šiaip krito iki pertrauko žalgiriečiams, pataikyti buvo 5 iš 11, o čia vėl pavyksta apsiginti Kevarijui Geizui. Greita ataka ir įspūdingas dėjimas iš viršaus, na tai Kevarijaus Geizo gynybos ir sunku įveikti Kevarijų Geizą, nepavyko to padaryti, dabar greita ataka, Pocevičius turi progą, ojojojojoj. Pro apačią eina Lukas Lekavičius, labai aukštai žaidžiamo 2 prieš 2, Gilono užtvara buvo ten pastatyta Juciko, Jucikas, jo metimas ir jis yra taiklus, Lekavičius prieš Giloną, Jucikas, šortrolė, atgal perdimas, Kuksikas. Atakuoja iš toli, po klaidinamų judesių reabilituojasi prieš Rolandą. Gilonas. Iš toli metimos Kuksiko, pataiko Rikardas Kuksikas. Indėlio ir apskritai antra sezono pusė nėra tokia gera Korelinui. Gedraitis. Nugara žaidimas Biručio, na ir čia pasinaudoja. Vienas prieš vieną izoliacijoje, bet nepavyko Gilonui pataikyti, o čia štai taip kabinamas kamuolys. Vienas turi Akilę Polonarą, turi dabar Kevarijus Ageizą, perdavimas į kampą, metimas iš toli ir taiklus. Kovaliovo šiandien neblogai. Brazdeikis prieš Corey Alleną. Polonara paleidžia tritaškį ir jį pataiko Akilė, šiandien taip pat geras Polonarus. Sveikinasi abiejų komandų žaidėjai, tad galutinis rezultatas panašu, kad toks ir bus, 61-88.